Argi čia nemindė? Taka. Nu gerai, čia ne visai tikras mindė. Žiūrėk, ūgis identiškai. Kepurė ta pati. Akis dūmo irgi tos pačios, tai aš manau, aš man čia tinka jau mindė. Tai kad jau su juo susitikom, ir kad šiandien jau jaučiuos atsigavęs iš po antradienio Rybo Running Crew treniruotės, visai verta pasidalinti tą gerą emociją, kuri ten gavosi. 7, 5. Jėzų, jau iškišęs. Ta stotelė. Nespėsit? Svarbiausia yra ne tai, ką čia pamatėjai, tai kad Reebok Running Crew, aš, Mindė ir 6-3 vėl dėsim vaizdų birželio pabaigoj per dar vieną treniruotę. Tai ruošk, nusiteik, čiau. Thank you.